visi postai. Klauso patrulinės mašinos. Kino šventė prasideda. Sakalas, sakalas, aš peržas. Jie jau pradėjo. Jie jau pradėjo. Nestvyrė kaulą ir pasileido bėgti. Reikėjo jam pereiti per upę, o tilto... Ačiū, jie jau mėga. Labanat, vaikučiai. Pirmoji serija istorinė. Istoriniai kadrai Respublikai ir mums. Atpažįstate Viktorą Starošą, jis perkelė mikrofoną. 41 gegužės 3 protokolas nutarta padaryti žygių esamai kino kronikos studiją išplėsti į meninių filmų gaminimo studiją, paskirti lėšų rubliais milijonus. Pasirašė Petras Cvirka. Slavelis Zaleski, 42-ieji, Regina Januškevičinė, Salomėja Neris, Aleksandras Drobnys, Genovaitė Sabaliauskaitė, fotografijų autorius Viktoras Tarušas, Antanas Venslova. Lietuviškiai frontų ansambliai. Grįžome namo į Vilnių, grįžome į Kauną. Vienas pirmųjų pokario studijos direktorių Petras Kiženaitis. Pirmoji meno taryba.
Pirmasis meno vadovas Ilja Rapčunovskis. Studijos kiemelyje Lidija Antonovna Nikitina, Stasys Vanilavičius, Liudgardas Maculevičius. Pirmasis diktorius Ignas Raudonaitis. Pirmoji filmavimo ekspedicija. Pirmieji ateities planai. Подходи, дорогой, красавчик молодой. Погадаю тебе, всю правду скажу. Что было, что есть, что будет. Будешь ты рисовать большие-большие, но маленькие картинки, живые картинки. Смотреть их будут большие дети, смотреть их будут маленькие дети. Ругать тебя будет большой начальник, ругать тебя будет маленький начальник. И в своем доме ты долго-долго будешь, как в казенном. А теперь ты, дорогой. Мусу студия Кауне. Пермеи покоря журналы. Тай история. Я filmavome mes. Čia išauks parodų rūmai, Gintaro viešbutis, jaunimo stadionas, operos ir baleto teatras. Televizoriai, precizinės staklės, elektroninės skaičiavimo mašinos prasidėjo taip. Bus kaimo elektrifikacija, melioracija, kolūkiai milijonieriai, gyvulininkystės kompleksai. Tai bus ir tą filmuosime mes. Pirmieji režisieriai operatoriai Tamara Popova, Stepas Uzdonas. Kino ekspedicijos po Žemaitiją ir Suvalkiją, Dzūkiją ir Aukštaitiją mus lydėjo trofėjinį kamerą ir jaunatviškas entuziazmas. Kino mechanikas Heniukas Mikalauskas. Antroji kino studijos istorijos serija yra parašyta. 49 metais studija perkeliama į Vilnių, kur buvo daug palankesnės darbo sąlygos. Kur gyvensime? Ant dešinio vingiuoto Neries kranto stovi gražus medžiuose paskendęs dviejų aukštų namas. Iš tolo jis imponuoja žiūrėtojui savo rimtumu ir ramumu, visai nesudarinamas įspūdžio, kad jis savyje yra ūžęs kaip audra. Tas namas tai birutiečių buveinė. Dabar yra suprantama, kodėl ūžęs, juk slepiasi po jo stogu per 100 mergaičių. Visos jos yra kilusios į samanotos mūsų kaimo pirkelis ir sudaro didesnę gimnazisčių dalį, nes miestiečių Vytauto didžiojo gimnazija yra nepalyginamai mažiau. Visom susisiekimo priemonėm, kaip kas mokėjom, kėlėmis. Lik sveikas Kaune. Pradėsim trečią seriją. Sveika Birutės gatvė. Mes čia ilgam. Mūsų buvo nedaug, bet visi šaunus. Algimantas Mockus, Petras Pipeika, Viktoras Kuprevičius, studija buvo kaip viena šeima. Mikalina Meškauskinė, pirmasis mūsų vadovas, pirmasis mūsų scenaristas Juozas Baltušis. Tolimoji apylinkiai kino scenarijų
išgirdo būsimi filmo Aušra prie Nemuno kino žiūrovai. Operatoriaus asistentas Jonas Gricius. Aktorius Juozas Laucius. Aleksandras Guzevičius, rašytojas, ministras ir scenaristas. Sulaukėm naujo direktoriaus Igno Pikturnos, kuris ir pradėjo meninio filmo Ignotas grįžo namo gamybos organizavimą. Filmo prototipas Ignotas Kurklietis. Albinas Žukauskas vadovavo literatūriniai daliai. Cituojame tų metų kino kroniką. Studijos grimavimo ceche darbymetis. Parenkamas grimas kiekvienam filmo veikėjui. Pirmieji bandomieji filmavimai. Alvis Ignotas su žmona. Epizodas daktaro Mastaičio bute. Scena grafo rūmose. Revoliuciniame štabe. Stato režisierius Aleksandras Razumnas. Kalbio Ignoto teisybė Lietuvos kino studija pradeda meninių filmų gamybą. Auga kadrai, taip pavadinom penktąją seriją. Dešinėje inžinierius Jonas Žurkus, kairėje režisierius Marius Giedrys. Mums jauniems gyventi tokioje kaip mūsų šaly. Mes aklai tai šviesiai žėrim, pažadame iš širdies, kad šiais metais pionieriai dirbti dar geriau pradės. Julianas Batūneris. Julius Lozoraitis. Auga montažinis kadrai. Iš Basanavičiaus gatvės vykdavome į šitą pastatą Maskvoje. Studijų metai. Pirmieji etiudai. Vasilijaus Ivanovičiaus vaidmenyje operatorius Aloizas Jančioras. Petė irgi operatorius Stasys Griškevičius. Robertas Verba ir kiti. Vis dėlto apgynėm diplomus ir, žinoma, aplaistėm juos. Pirmasis ir sunkiai gimdytas diplominis – skenduolis. Panelės vaidmenyje aktorė, šiandien režisieriaus asistentė Liliana Binkytė.
Kubiliaus rolėje dar nenusipelnęs Algimantas Masiulis. Šventinė jubiliejinė šeštoji serija. Akivaizdus 35. Sveikinam Leopoldą Šaką, Tadą Balsį, Julianą Batunerį, Aną Cigankovą, Antaną Duboviką, Lilę Griniūtę, Tamarą Jefremovą, Piotrą Kalabuchovą, Vladą Kriaunevičių, Doratą Kukienę, Petrą Lipeiką, Nataną Lipošicą, Liudgardą Maciulevičių, Henriką Mikalauską, Algimantą Mockų, Lidiją Nikitiną, Antaniną Pavlovą, Kazimirą Radionovą, Zbignevą Rubaževičių, Dmitrijų Sasunovskį, Leoną Tautrimą, Algirdą Šimkų, Aleksandrą Timofejevą, Vladimirą Vovką, Kazį Zabulį, Genovaitę Zelinienę, Lieną Žukauskinę ir ilgametį direktorių. Septintąją seriją pradeda Jonas Dovydaitis, scenarijaus autorius. Filmuojama kino juosta Tiltas. Serija. Juozas Banaitis atidaro Didžiojo Gintaro festivalį. Nugalėtojai. Režisierius Vytautas Žalakevičius. Operatorius Algimantas Mockus. Režisierius operatorius Viktoras Tarušas. Ir
išplaukėm į tarptautinius vandenis. Karlo Vivarai, gyviesiems didvyriams pagrindinis prizas. Pirmasis teigiamasis kinematografininkų sąjungos suvažiavimas. Mus sveikino vyriausybės vadovai, mūsų mokytojai, mes žadėjome dirbti gerai, buvome ir jauni, ir daug žadantys. Mane girdite nuo 50-ųjų metų, tik retai matote. Štai ir aš, Albinas Šukelis. Pasiklausykime, ką aš kalbėjau per studijos 20-metį. 20 metų nuo dienos, kai pokario tarybų Lietuvos ekranuose pasirodė pirmasis kino leidinys. Filmų kūrėjai susirinko į savo jubiliejų. Vieni su kinematografija visą gyvenimą praėjo, kiti pirmosių žingsnių žengė. 86 specialybių žmonės kūrė lietuviškus filmus. Jų neįsivaizduojame be režisierių, operatorių, dailininkų, ekonomistų, chemikų, stalių. Mūsų reikalais rūpinosi Vytautas Baniulis. Šiandien vadovauja Edmundas Iškys, globoja Sigismundas Šimkus. Gimė naujos tradicijos su muzikos rudeniu, poezijos pavasariu. Nuo šioliai po Lietuvą keliaus ir kino dienos. Jie buvo pirmieji, jie ir pirmieji mūsų laureatai už filmą Tarybų Lietuva, valstybinė premija Starošui ir Maciulevičiui. Tai buvo pirmosios kregždės. Respublikinės premijos, sąjunginių ir tarptautinių festivalių laureatai. Taip tituluojami mūsų dokumentikos kūrėjai. Prizai, diplomai, medaliai. Juos mums vežė iš Florencijos, Cortina d'Ampezzos, Korko, Madrido, Sofijos, Budapešto, Ostravos, Brno, Tbilisio, Almatos, Leningrado, Kijevo, Kišiniovo, Maskvos. Dešimtoji serija be komentarų.
Stiuardas, fizikas Regimantas Adomaitis. Pirmasis vaidmuo kine. Paskutinės atostogų dienos kūrėjams Sidabro burės Lokarno festivalyje. Grand Prix Cannes tarptautinėme. Kompozitorius Eduardas Balsys, Žilvino ir Eglės kino svotas. Prie kameros Algis Mockus, Aleksas Dėgimas, Vytautas Grivickas. Kino dramaturgas režisierius Vytautas Žalakevičius stato filmą Niekas nenorėjo mirti. Valstybinė premija, visasąjunginė komjaunimo premija, didysis gintras, šalies festivalio prizas Kijeve. Tai labiausiai lietuvišką kinematografą išgarsinęs filmas. Vytautas Žalakevičius ir Robertas Verba grįžta šalies kino festivalio nugalėtojais. Geriausi filmai šalyje Senis ir Žemė ir Niekas nenorėjo mirti. Laiptai į dangų. Vėl didysis gintras, įsiki iš Kišiniovo ir Respublikinės premijos kūrėjams. Naujų debiutantų serija. Dešimtoji. Algirdas Saraminas, Gediminas Karka. Jonas Tamaševičius. Algirdas Dausa, Almantas Grikevičius. Inga Mickytė. Prizas už geriausią moters vaidmenį.
akmuo ant akmens. Ir vėl premijos, respublikiniai, sąjunginiai. Festivalinis nervas nelabai saldus. Saldus festivalio vaisiai. Jie gauti iš Džinos Valadridžidos. Sergejus Bondarčiuko rankų. Drauge su Stanley Krameriu. Šviežiausiai laurai už perstiltą dangų. Laimingas laimės neradęs. Pirmasis miuziklas. Pirmasis teleserialas. Šitas mūsų serialas irgi daugia serijinis. Trūksta tik emblemos. Šitų nepriklyjosi. Vabalas siūlo šiaudinę pastogę. Dailininkai Čiuplys ir Šakalys kosminė odisėja su šešiais kinonautais. Žalakevičius. Vėdaugiris. Giricius. Banionis. Budraitis. Ir Mockus. Bet tavęs nebus sodžiu jadai.
ne, tai Starošui nejuokinga. Šilėnis siūlo kitą, tradiciškai istorišką. Na ir na. Kinas turi būti nacionalinis, filmas lietuviškas, bet koks tas lietuvis? Vartėme metraščių, studijavom inkunabulus, unikalų į mūsų folklorą. Mokėmės iš gretutinių, mūzų. Bet mes, juk kinematografas, Europoje, Kaukaze, šiapus ir anapus Uralo. Atmetę laukinius vakarus, ieškojome savojo charakterio. Sopulingoji 13 detektyvinė serija. Scenarijų gimdymo skyrius. Kur pribuvėjai? Patys rašo. Lisabonoj, Vilniaus vandentikio gatvėj, Druskininkų sanatorijoje. Jaunesnieji pribuvėjai prašo. Maestro, parašykit mums scenarijų. Na, ką jis vėl patys. Tai gal jūs? O jūs galbūt? Iš pradžių honorarą sumokėkit. Atėjote. Išėjom. Parašykit mums originalų scenarijų. Sigitai, parašyk originalų scenarijų. Na ką jūs, vyrai, aš galiu būti tik bendraautoriu. Kurgi tas uzdona su 200 scenarijų? Kur tas vaikinas su meilė, šautuvu ir duom? Jis tarė, tebūnie. Taigi galų gale gimė scenarinė idėja. Lietuvos kino studijoje šventė. Pulkai režisierių laukia darbo. Kai kino žvaigždžių laukia vaidmenų. Wow!
Na taip, ar gera nuotaka? Gera. Ir gaila, kad jį nežalia kaip aš. Nieko, su mum pagyvens pažaliuotą. Patrumpinti, pagiškinti, paštinti, pasaldinti, sudeginti. Kągi, mes turime išsiskirti. Kodėl? Todėl, kad jūs kitiems vabalams nepatikote. Linkiu sėkmės. Tai ką jis jūlat? Viską išimti, herojos portretą sustambinti. Nėra charakterio, čipuha ne to. Vareikis. O, čia tai scenarijus. Ne, tai sapnas. Scenarijų ačiū rašytojams turime. Žodis mūsų industrijai. Nors gyvena Biriukietis dideliai draugiai, tačiau tvarka bendra būtyje yra pavyzdinga. Daugelis iš jį lankiusių svečių turėjo progos ją nusistebėti. Čia be abejo yra nuopelnas ne vien tik biriukiečių, bet ir jų vedėjus panelis Marš Petravičiūtės, kuri yra griežtai reikalaujanti, o be to didelį tvarkos mylėtoją. Visiškai nieko, lietuviškas kinas būtų, jeigu ne viename kambaryje su Grigoraičiu dirbčiau. Niekis, bitelė, kai kūnams ankšta, kiek erdvės mintims? Juk buvo blogiau, pamenate, Ukmergės gatvė. Vaizdas iš priešakio. Tas pats vaizdas iš užpakalio. Sklypą atėmė, pastatė, ne mums. Mums pažadėjo ties valakampiais. Labai gražioj, pačioj tyliausioj vietoj. Statytis pradėjome vienu metu su Respublikinė biblioteka, su Dainavos restoranu. O kol kas restauruojame tai, ką turime. Iššifruoju A. Antakalnio, B. Birutės, G. Gedrio gatvė. Didžiausia kino studija pasaulyje. 1000 H. plotų. Žipsnelis statistikos. Per metus nuvažiuojame po 2 milijonus kilometrų. Nudiliname 150 padangų. Surašome 4 tonas popieriaus. Sukalame 1,5 tonus vinių. Išryškiname 3 milijonus kilometrų juostos. Išgeriame 14 tūkstančių puslitrių pieno. Mūsų 300 vyrų, mergaičių, moterų 100 mažiau, viso 564 studijos darbuotojai. Vaikučių beveik 300, anūkų dar daugiau, jų skaičių nutylime. Nuosavus auto turi kas 10. Nepavyko sužinoti, kiek sugauta žuvies ir prarasta nervų. Serija ekonominiai pataliniai.
važiuojame parduoti savo produkciją. Дорогие сябры, спасибо за хороший фильм. Mūsų gamybos ritmas po naujų metų. Pirmo ketvirčio pabaiga. Pusmečio pabaiga. Trečio ketvirčio galas. Iki metų pabaigos 2 mėnesiai. Iki metinio plano 3 savaitės, 5 paros, 6 naktys, 60 minučių, sekundė, akimirka, planas. Su naujais metais, draugai. Serija 25. Čia gyvena mūsų filmų kompozitoriai. Kaiminystėje mūsų scenaristai, mūsų konsultantai, o mes... Mes bendrabutyje. Būtų gavimo klausimų mes mikrolitražiai. Mūsų regeneracijos zona aisėtų deguonis, azonas ir kriukšonas. Žinoma, aš kaltas. Ačiū, daugiau taip nedarysiu. Scenarijų turime, fabrikėlis veikia, stinga tik aktorių. Į Panevėžį, kaip į Meką, su saldainių popieriukais, riešutėlių kevaliukais. Turistinė serija. Kino studiją. Draugai, tai yra tas milžiniskas ašulas, iš kurio iškrito toks gilys kaip aš. Taip, draugai, dabar jūs teikite į mano padėtį. Ką man daryti? Man, pavyzdžiui, stojasi plaukai. Tai tave kviečia į Leningrado studiją, čia padar kartais Kyjevas, čia Maskva, čia tave kviečia į Defą, į Vokietiją filmokį Skoja, paskui pakviečia Bethoveną, čia dar pasipainioja, kas aš nenajau mirti, man kryžių pakišo. O čia dar pasipainioja iš tą Italijos studiją, paskui man kviečia į Slovenijos tonacijos organizaciją, čia dar Čiurionis pasipainioja pukulius ir aš jiems turiu aiškinti. Draugs čia Miškevičiau, aš mielo noro sutikčiau, jeigu mane išleistų. O gal vis tik tai pabandysit? Pats? Aš pats savališkai neturiu teisės išeiti. Matot, yra ir profsąjunga, draugas Tumpa, ir draugas Valašinis taip pat. Negali savo nuožiūrą išeiti iš teatro ten. Tai ką, jums atrodo, kad ten moka pagrindinį atlyginimą? Ne, aš nesakiau, kad ten, taip ten pagrindinį, bet... O mes kaip visada šalutinį. Na, aš nežinau tiesiog, kaip man dabar čia reikėtų pasielgti. O vis tik tai... Na gerai, aš pabandysiu su draugu Tumpa susitart. Kągi, dėkui, filmuosim be aktorių.
Japonijoje vyrai vaidina moteris, mano mylėjai. Aš taip susijaudinusi, jog toliau kalbėsiu vyriškų balsų. Taigi, norėčiau suvaidinti naujajame Mariaus Giedrio filme sunku ir atsakinga Juozo Vareikio vaidmenį. Ilgiausių metų mūsų aktoriams. Kinotyros serija. Kokia jūsų nuomonė apie mūsų kiną? O jūs ką galite pridurti? Gal tam tai išdėstumėt savo nuomonę? Mano nuomonė, tai... Kokia savo nuomonė neturiu. Taip, nu, jeigu šito klausimo. Nu, šita, tai žinot, tokie filmai pas jūs, tokie, aš nežinau. Ten apie tokius visokius seksus, neksus, tai nu, mes ten tokį filmą padarysim, nes, oi, gražus filmas buvo, tai starosas. Labai už jūsų starosas, nuomonę. Tai, ot, labas, žal. Nu, ačiū, žalsta. Nu, ačiū, žalsta. Stop, дорогие сюры. Стоп. Man atrodo, kad jūs pamiršote aktualią vadovaujančią mintį. Nereikia daryti per daug gerų filmų, nes tuomet jie visi bus vidutiniški. Aš kada esi jaunas? Heinrichas Šablevičius. Taip. Taip, žinoma, gražus. Ir be galo... Talentingas buvau. Dėdytė, tu televizijoje talentingas buvai? Buvau. Per tai jie mane už tai ir išmetė per mano talentą. Tiesi dokumentiką. Jie mane, kad aš ten pražūsiu, aš... Dėdytė, o kodėl tu be barzdos? Taigi jie man barzdą išpešiojo, bet nėra to blogas, ne šitai gera. Aš dabar su Zaico mašinas taisysiu. Sveik, žala. Maestro, kokia šiandieninė mūsų kino būklė? Įsdėlį bavait vieną naborod. Не само наоборот, да бывает тоже наоборот. Надеюсь, вы помните, что такое является самым сладким, да. Да не будем детализировать. Каждый, а может и не каждый, да, может и не каждый, понимает в меру чужой испорченности. Серия кинематографенинку Саюнгой. Škuba zapažiavo draugas Čekuolis ir jis atsivežė krabą. Iš, na, paskaičiau, šiūros dugų atsivežė ir reiškia, aš, man, pavyzdžiui, norėtųsi, kad mūsų lietuviškose filmuose būtų daugiau šito jūros krabų, tai jūros dugno, daug gilumos šitos ir bangų ošimo. Lietuviškai pagal scenarijų. Ne per daug.
ne itališkai, ne prancūziškai. Stop, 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 stop. O čia jau lietuviškai. Atvėsus aistroms filmuose, šildomis šeimos žydinyje. Dar kartą priminsiu, mūsų valdžia tarybinė. Dubliuojamas į lietuvių kalbą kino filmas Pirmininkas. Nei nuo fricų kulkų, nei nuo fricų letenų neapgynė. Ну, только в колхозе я заставлю вас всех работать. Тебя и ее, и старших ребятишек. И не думайте отвертеться, я человек жесток. Пагрендинių herojaus vaidmenį atkuria aktorius Arnas Rosinas. Bet atmink, kolūkį aš priversiu jūs visus dirbti. Ir tave, ir ją, ir vyresniosius vaikus. Ir negalvokit išsisukinėje, tas žmogus griežtas. Viktoras Dineika jau prieš 18 metų paliko teatro sceną. Seniausias dubliažo režisierius šiandien dirba prie 157 filmų. Šitą vietelę, prosimai, nuotaikos atžvilgių žymiai ryškiau.
Kinas globalinis, jis matuojamas milijonais. Mūsų filmus Niekas nenorėjo mirti, Vyrų vasara, Maža išpažintis, Herkų manta Lietuvoje žiūrėjo 2,5 milijono žiūrovų. Mūsų filmų šalyje žiūrėjo Maža išpažinti 10 milijonų, Vyrų vasara 13 milijonų, Niekas nenorėjo mirti 22 milijonai, Herkaus manto abi serijas 33 milijonai žiūrovų. Mūsų filmus matė visose kontinentuose, net Antarktidoje. Tuo, brangūs bičiuliai, mūsų serialą galima būtų baigti. Titrai, Penkevičiūtė sako, yra teisybė, o kaip su emblema? Aš siūlyčiau žėbriūniškai ar aminišką. Onutė siūlo jausmingą emblemą. Pūkys siūlo dalykišką. Mikalauskaitė klausia, o gal emblemos ir studijos iš vis nebereikia? Gal tai bus mūsų emblema, ginčiasi Jančioras ir Lipeika. O kol kas bendraujame su gera literatūra, gyvenimą matome plačiame ekrane ir tikroje spalvoje. Laboratorinė analitinė serija. Čia mūsų filmų skaistykla. Čia visos mūsų nuodėmės kaip ant delno. Ir atsiverytų visas per 7 matmenis, per 7 juosmenis, kol praeini tuos 7 radarus. Tu čia visas po švelniu matoninės delnu. Visiems, kurie žiūrėjo ir tik tiems, kurie padėjo.